how can he represent the Serbian national team with such a baggage of skills? Okay, coach respect me, team respect me, all the players in the league respect me. That's how I show my skills, that's it. Tas traumos laikotarpis buvo skirtas gydymui ar valgymo čempionatui pasiruošti. Nes jeigu antras variantas, tai iškart pirmos vietos medalį kabint galima. Kas apie svorį, tai jau visą karjerą turbūt girdžiu, tai nieko nenustebinu, žinok. Gal ir neblogas būtų žaidėjas, jei ne tas bombs pakisaniaus. Iš tikrųjų nežinau, ne ką sakytų man, jeigu tokie plukai auga, tokie garbanoti, nu tai žinote. Tiesiog reikia tokius auginti ir nieko nepadarysim. Tokie jau genai.